Puntukas biškį pagėdo. Jo, ant bėgių. Geriausia. Ten, kur prie tarpinį svirino, ten ir nulūžo. Turbina kabo ant išmetimo. Ant įsirbimo. Nu jo, šiaip įsirbimas gal čia labiausiai laiko. Tai ten vapšė nulūžo. Oi. Ir puntukas nuosis laiko. Ką darysim jūs tadai? Prieš išvažiuojant turi sutvarkyti. Na, tai greitai traukia kempą. Bet tai iš čia nulūžo net ir virinimo net. Man atrodo. Tai bandysim kažkaip tai suvirint ant greičio išmetimą. Nežinau, čia dar tiksliai kaip čia mes suvirinsim, bet bandysiu neišėmę suvirint. Kadangi, nu, tiesiog tingiu čia viską ardyt. Pasikelsim, manau, į viršų ir kažkaip tai užliet bandysim. Tikiuosi, apeisim aplinkui, jeigu neapeisim, kažkur neprieisim, tai reiškia, kad ten liks neprieita. Padangėliai biškį orą leidžia, bet čia jau senai jinai biškį taip mėgsta nuleisti. Situacija iš apačios. Va, jinai nulūžė, tai ką mes čia kilstėsim su koja biškį. Ir privirinsim, manau, kad čia visur mes prieisim. Nu va, ledas, suvirinom, užmetim sutvirtinimą dar, gal ilgiau laikys. Na ir puntukas vėl pasiruošęs tarnaut, kaip tik metalą reikia išvežti. Man žodžiu, bandysim užkurti. Dalykai, savo važiuojam ramiai, pykšt ir dingo gale, nu, ta prasme, šis, nu, dingo variklis, nu, taip, sukasi, bet gazo nereaguoja. Paskutiniai duomenys, tai liesas mišinys, pabandom pakurt. Lemba. Panašu, kad kompresijos nelabai yra. Aš garantuoju, kad nebus diržų. Yra diržų. Blemba, tai tada gal rimtesnės bėdos bus. Paliksiu kamerą, jūs čia pažiūrėkit, ar sukasi dirželis. Pasikėlėm ant keltuvo starletą. Žiūrėsim, čia apsardysim žodžiu. Nu, iš esmės, pagrindinį diržą reikia nuim, nes mačiau, kad sukasi apačioje ta žvaigždutėje, bet diržas stovi vietoje, tai reiškia, kad diržas be dantų. Gerai, viskas vietose. Bandom užmest dabar škyvuką. Pažiūrėsim, kaip čia kas vyksta ar nevyksta. Garsas man patinka. Dėlbam saugiklį. Kaip ir normaliai viskas per alsuokį irgi ten nepučia, tai reiškia viskas ok. Ir nu ką, panašu, kad tu vėl važiuos. Nu, važiuojam į dragus, supranti. Pro maką biškį prasukam pasistiprinimui braškinį kokteilį ir justeliui paėmėm dietinės kolos. Matysim, kaip čia mums seksis. Justas per tą laiką įsipils kuro į puntuką, nes ten jau mažokai yra.
Svarbiausia, kad tik tai su sankaba nebūtų blogiau negu dabar yra, tai žodžiu. Ir būt gerai dar, kad dėžės antro bėgio nesupjaučiau, nes kad jisai dženkš, tai aš garantuoju, kitaip ten nebūna, jeigu nori greičiau jungti ir tai greitai neišeina. Nu va, atvažiavom čia, žodžiu, aišku, kad bus rimtų modeliukų, aišku, kad bus didžioji dalis dizeliukų. Kistelis iš galo, supranti, laukia su pantuku kantriai. Pasiruošėm, susiregistravom viską, čia biškį taisyklėse nesigaudom, bet tiesiog bandysim turbūt stoti į eilę. Nelabai suprantam, ar čia kaip stoji į eilę, ar pagal numerius važiuojasi, tai... O, žiūrėkit, koks bolidas. Eisim Justą pakamantinėt, kaip jam sekėsi. Kaip įspūdžiai Justinai, pirmą kartą draguojant. Įvidėjau. Davim, kad pafilmuotų iš lauko žmogus vienas operatorius. Pradėsim, kaip atrodo iš lauko, šiaip, nu, nes jo, nepaspaudžiau, kad puntuko pirmo reisą filmuotų. Tiksliau, spaudžiau 10 kart mygtuką, bet nefilmavo tą veiksmo kamerą. O čia, dabar paleidau, dabar iš lauko filmuos. Ir man nes iš vidaus nefilmuos, bet iš lauko štai žmogus kitas dar iš šonų filmuos su kamerą normalia. Kol kas smagu. Nors ir nieko mes šiandien laimėsim, bet smagu. Oh.
aš nesuprantu, kaip taip šaudo. Kaip ir galima buvo tikėtis, Bemukas mus padarė, tai kur jau mes jį paimsim? Ir tikrai ne viens trys pas jį, jau tik tai nepardėkis. Labai liūtų žinių. Nu va, lietutis. Matome trasos teisėjus, stabdant važiavimus ir panašu, kad tai kol kas yra viskas. Nu dar kol kas turime ir Nissan GTR dalyvių parke, matau stovė tokiom įspūdingom. Taip, mėlėjai, galite atsitraukti nuo tvoros, gužėti į aikštės vidurį ir ten plojimais, ovacijomis ar kitokiais būdais pasitikti triukšmingiausius šio vakaro automobilius, kurių išmetimo sistemos šaudo garsiausiai, toliausiai, galingiausiai. Tad pasižiūrėkite, turėtų būti pakankamai atraktyvų ir įdomu, ypatingai dabar, kada trasoje jokio veiksmo nevyksta. Nu ką, bandysim, nežinau, prisijungti, jeigu čia mum leis. Nu, bandysim pastumti dėžę su launču, nežinau, kaip seksis, bet čia va žmonės bando irgi. Pastumtelėjau, padūmino. Ai, va, pasusūs, gerai. Nes važiavimai atsinaujas... Pasusūs, užduotis, nes gerai šaudė, paguldėm ją, pasukėjau, gal gražiau. Nu, pavarėjai. Tu, gražiai įgulėm reidą, ar trečią bandymą? Trečią bandymą pamatą? Čia gerą prūdą įvykį. Padarą pastumą. Nu, davai, trečias nemeluoja. Gerai, tavo antras bandymas pats geriausias, šiuo norit iš kur. O jie tik tai suėjo aplinkai visi filmuojai. Ir tą tokį paskutinį tokį, jo. Per ausytės taip. Nu gerai, kažkur tai kažką tai. Čia aišku, šiaip tai yra dar kažkas tai tikrai kur. Tai tas Skyline'as jei atsistūs, tai jisai nušaus tikrai. Jo, kažkuris tikrai gerai šaudė, tai ramiai atvažiuos po visko jisai, man atrodo. Ačiū. Sekundę pataisysiu. Visai čia gerai, tavo dyniau pataisytą. Paaiškės visai neilgai trukus. Valdemaras tikrai įteiks taurę tam, kurio duslintuvas šaudė stipriausiai ir nupūtė jo dėžutę toliausiai. O dabar metas keliauti prie Show Off ekspozicijos. Pasiklausykite įdėmiai, ką papasakos automobilių savininkai. Išsirinkite savo favoritą, atiduokite savo simpatijas ir padėkite laimėti šio vakaro Show Off'erio titulą. Nu jo, čia jau Jarių Jaris. Nu čia realiai net ne Jaris turbūt. Galima sakyti. Čia daiktas yra. Va tokius man stabdžius, kas nors suveikit. Du 5.18 ir vos telpa tie stabdžiai. Daiktas. Aš dar jis nesuradau štai va tai duris. Kur tas dvi dienas kaip? Man teko būt va kaip jau. Nu ką, viskas įsilyjo, baigėsi dragai. Prolikim gal 3 kart, bet smagu buvo. Taip, tu tikrai laimėjai. Čia tas bus ir garsus jūsų youtuberis? Nu, bai. Ačiū labai. Tai va, gerų tau įspūdžių. Kitą kartą reikiu apačiuoti, taip pat norėjai pasirodyti ir dar kartą laimėti. Šunolis, garsiausio susintuvo konkursą ant atletės. Su Toyota. Sorry. Nepranoksiu. Pirmą kartą gyvenime laimėjau taurę. Čia kur žiūrovų visą aikštelį, tai ten aš stovau.
Nu tai matysiu kažkur, ne? O, gerai. Nu, davai tada. Tu taip pažiūrė, kokią taurytį. Ir tu savo. Ne taip jau daug ir prasivažiavom. Žodžiu, bet vis tiek, laikas tai smagiai praleistas. Aišku, tos lietus čia viskas sugadino, būtų dar iki vakaro tęsiasi ir čia, žodžiu, mano šypsena iki ausų turbūt būtų buvusi jau nusidriekus. Bet, jo, žodžiu, aišku, labai fainai, kai kažką tai laimi, tai čia tiesiog natūralus dalykas. Bet ir šiaip, nu, pasimačiau su jumis vienu kitu labai fainai, vienas kitas laikas atėjo ir nuėjo iš manęs. Žodžiu, labai faina. Faina susitikti ir faina, kai, tu prasme, tokie renginiai, kur, nu, randi bendrą kalbą. Nežinau, galim. Nu, šiaip aš nežinau. Visur aš tą bendrą kalbą randu renginiuose. Aišku, aš nesu labai iškalbingas, tai čia, tu prasme, jeigu kalbėčiau ten su visais kalbėčiau, tai iš viso būtų žiauriai faina, bet koks esu toks. O šiaip, va, pavyzdžiui, kokius mytus būna nuvažiuoji, kur susitikimai mašinų kai kurie ir ten toksai jautiesi, nu, kaip nėr čia tau ką veikti visiškai. Bendros kalbos nerandi, ten kažkas tai spjaudo, ten, žodžiu, spardo padangas ir ten aptarinėja kažkokią nesąmonę. Gal kaip ir viskas normaliai, nu, tipo, paprasčiausiai bendrauja vienai par kitai, bet kažkaip va tiesiog nelimpa, taip atrodo, sėdi į mašiną ir išvažiuoji, nes, nu, visiškai nesijauti savas. O va tokiuose kažkaip, nu, gerai, vienuose taip gerai būna, kituose ne taip fainai. Tai va tuose, kur fainai, kaip čia, pavyzdžiui, buvo, tai tiesiog kažkaip labai fainai visi. Nu, tiesiog toksai, va, susibūrė žmonės su bendrom mintim ir aš čia jau tiesiu kokias 2 minutės turbūt šneku apie tą patį nieką, tai, bet jo. Visos mašinos atlaikė, aišku, nu, čia Starletas daugiausiai kentėjo su savo flat shiftu, bet jo, pontukas važiuoja, viskas puikiai. Justas nespėjo dar prakalti ant starto ir panašiai, bet, nu, tiesiog oras koks yra, toks yra, nieko čia jau nepadarysi. Bet nieko, nu, mes kažkur dar sudalyvausim, nežinau, su pontuku, čia aišku, tas dragas toli gražu, dabar turbūt greitai nevyks vėl. Šiais metais irgi turbūt nevyks, nu gal ir vyks, jeigu vyks, gal važiuosim. Arba šiaip kitur kur nors gal nuvažiuosim, gal šiaip nemanu žiūrėti kas nors. Nu, bet šiaip, bet kokiu atveju smagiausia, kad nelytų. Jo, nu tiesiog, norisi su pontuku atsidžiaugti kiek įmanoma. Starletą, tai iš tikrųjų, nu, dėl tos sankabos, tai jam reiktų ją tiesiog tvarkyti, o nedrožt toliau. Ir dėl dėžės, nes antras bėgis tikrai nedėkoja už tuo žodžiu flat shiftus. Faktas tas, kad labai smagu sudalyvauti kažkur tai. Jeigu dar kažką dvejoja, tai čia gal varyt, gal nevaryt, čia biškai čia mano mašina lieva, dar ar ne lieva, ar ten nieko šiandien neparodysiu, ar niekad nevažiavęs, tai ką ten aš veiksiu. Tai darykit kaip aš. Važiuoju, pirmą kartą važiuoju, niekad nevažiavęs, nežinau kaip kas vyksta, atvažiuoji, išsiaiškini, praleki, nieko nelaimi. Nu, šiuo atveju tai čia fuksas buvo ir šiaip čia biškai, nu, ne lenktynėse, o šaudyme, bet esmė, kad smagiai praleidi laiką ir tu sužinai, kaip kas vyksta, jau kažką tai gaudaisi, jeigu nori, gali kitą kartą jau kažką parodyti. Aišku, jeigu pasiseka, gali ir pirmą kartą kažką parodyti gerą. Žodžiu. Ir šiaip, aišku, visiems labai ačiū, kas atvyko pasižiūrėti Starlečiaus ir puntuko, kad įsitikint, kad tikrai jie važiuoja, o ne kažkoks tai ten montažas yra ir kad Starletas šaudo. Ir kaip iš tikrųjų girdisi, kad jisai šaudo, nes per video tai čia nėra ką net kalbėti, kaip girdisi ir kaip realybėj girdisi, nes tiesiog kamera, nu, mikrofonas supranta, kad yra labai garsu, stipriai užtildo ir tiesiog jūsų kolonėlis garsiau nuo to negruoja. Nu, esmė, kad puikiai praleistas laikas, kad ir kiek to laiko čia praėjo. Dragūnų vakaro garsiausias. Tai čia tipo garsiausias youtuberis, ar kaip čia? Čia, žiūrėk, gal vietoj shifterio reiktų šitą užsidėti. Tai va, kaip nors.